Aš sveikinuosi su jumis vėl po savaitės, prabėgo dar viena savaitė, pilna nuotykių, tai ateinam prisiduoti, ką nuveikėm per šią savaitę. Žiūrim. Sekmadienis, kaime tylo, atrodo niekur nei vieno žmogaus. Avyčių irgi nėra, va, katytė vaikšto. Va čia yra avytės, kitos avytės. Vežioju mažąją, pasitinka draugeliai. Va, kiti kaimynai, tai vištas laisvai leidžia vaikščioti po daržą, rausiasi. O, čia ir gaidys tupia. Ten, kur vištos, ten ir gaidys laikbūna. Nu, naują pasiėmė dažų bankę. Va, tiek supylė pigmento. Bus dažymas antras sluoksnis, bet kaip ir iš naujo. Bet kaip jau ir antras sluoksnis, tai jau gerai. Nepavykė šitas kartas. Šitas rozas nepavykės. Turim vieną vištą perekšlę. Kur pradėjo kiaušinių žodžių mums perėti. Tai ją reikia atskirti, sakėm, į šitą gardą uždarysim, kad nebeperėtų kiaušinių, kol jai praeis. Na, iš čia jų tai neina atskirti, bet gal vėl perės nuėjo pažiūrėti kiaušinių. Žodžiu, visus kiaušus paėmėm. A čia šita? Aha. Bet paliko vyrs kinder surprizą ir tupinai kinder surprizą mums peri. Gal kokį surprizą išperės? Geras, kokie kitokie jinai. Va, mūsų pereklė. Pripilsim vandens, grūdų. Palaikysim atskirai, kol praeisė čia tas noras perėt mums visus kiaušinius. Nu, aš tai visai norėčiau mažų viščiukų. Bet dar jos yra per jaunos. Ir sakė, yra labai, labai daug reikalų. Tai. Nu, bent jau ne šiais metais. Bet čia buvo patvirtinimas, kad tą kinder surprizo kiaušinuką plasmasinį jos priema kaip tikrą kiaušinį. Tai nereikia gal to tikro ir palikinėti, kaip ten užtenka ir kinder surprizo, bet vis tiek jos nereda tų kiaušinių ten, kur sudėjom. Dabar dar vieną naują vietą atradusios, tai ai, jos pagal save. Bet kaip įdomiai, visai kitaip višta ir šneka, ir elgesi, ir visai kiti hormonai, nei bijo, nei ką. Nu kaip at pasikeičia tas motinystės instinktas atsiradęs. Jau su žolelėm viskas, smilkalų jokių nebedarysiu, palieku dabar jas augti, laistomės jas augti, kad pasidaugintų ir kitais metais ataugtų jau didesnės. Nes šiais metais jos tokios mažytės dar palyginus, kokios turėtų būti. Čia yra mėtos, tokios samaninės, šiaip dėl įdomumo pasisėjom, kaip jos gražiai žydė tokiais mažyčiais žiedukais. Va, tokios labai gražios. Aišku, kur tu jas panaudosi? Nu, nelabai čia kur panaudosi, bet jau tokios mielos. Reikia nusiskinti limonadui pasidaryti. Čia kažkurios yra tokios kaip braškinės, jau taip skaniai kvepia. Man šitos irgi labai skaniai kvepia, tokios grinai braškinės mėtos. Tai jau taip gaiviai kvepia. Bet bus mum atsigaivinimui. O jie tau kaip kvepia. Norint, kad mėtos dar labiau kvepėtų, aš pasidėsiu telefoną, tai prieš dedant taip reikia paplakt. Ir tas kvapas, oi, tampa dar ryškesnis. Kol aš čia bekalbėjau, tai vyras sakė, paleido višteles į lauką. Pasiganyti vėl. Tai žodžiu, va taip, nusidažė. Nu gerai atrodo. Gerai atrodo. Prie to sąją, kai apšviečia saulė, tai dar pašviesėja. Nu, bet tai betonas čia jau niek nepadarys, bet tikrai gerai atrodo ta spalva man bent jau. Aišku, eina prie dažų jos.
Palaikymo komanda. Ar aš įėjimą dabar į vidų, ne klausimas. Pridėjau ten jo maistų. Nu, vieną rado. Bet ne visai gerai joms su logika. Nu, jau beveik buvo atėjęs ir nenueina į vidų. Aš laiką galvodau, kad gaidys tai šiaip savo gėda, nes jam taip susišviečia pagėdoti. O pasirodo, girdisi kaimynų gaidžiai, kad gėda. Ir tada jau tas gėda atgal. Kalbas jie čia ne šiaip savo ant gėda. Tuoj vėl. Nu, dar kartą balselį. Dažinkos. Dažinkos, nudažytas namas. O visas kažkada buvo va toks. O dabar va koks. Jo, dabar va visur maišo durys. Dar čia ir stogas maišo. Pupa, kas pakeis durys dabar? Ir čia tos durys visur dabar labai matosi. Čia tiek nesimato, kiek čia jau. Nu va. Nu, su man svarbiausia, kad ant terasų neliptų. Vaikštysio. Po kiemą. Vis dar seka paskui, vis dar eina paskui. Atėjo ta diena, kai vaikas labai visur šliaužė, vaikščia. Reikia uždėti jau kampukus, nes jau arti nusidaužimo ribos. Jau varo visur, atsistoja besilaikinama. Va, maži pirštukai matos. Ir tada varo kampais. Nu, žodžiu, kaip gražiai tos visur mažos rankytės vartas. Nu, įdomu, kaip čia laikys ir kaip čia ar net lips. Nu, atrodo, kad visai gerai. Jau bus saugiau. Nu, ne šitie kampai, tai labai čia jau jie skaudus. Buvo visos grįžusios į namus, išėjo aš į lauką. Nu, tai visos eina pasivaikščiot. Eina visos pasku. Nu, kokios yra, vienos nebūna visai. Vienos eina atgal į gardą. Bet jeigu jau kažkas laukia, tai jau tada eina kartu. Nu, ir eina visos iš paskos. Rezimė, kad negaliu dabar važinėti keliu. Reikia važinėti po kiemą, nes anos eina iš paskos. Pat. Nu, geras. Nu, kokias mielumo. Gaidys davė ženklą čia kažkokį. Rėkt pradėjo. Tai visos greitai sulėkė namo. Nu, koks jėkings yra, bet klauso, sulėkė visos greitai. Nu, tai spėkit. Pereklės nebėra. Tai dabar klausimas, ar išskrido ten, nes fiksuoja, prie visų per ten, nugalėjo taip nuo būdos, ar per apačią pas kaimyną, nes čia irgi labai didelė skylė, nepažiūrėjom kažkaip. Tai kur, ar pas kaimyną, ar prie visų. O jos tai atsidarytos durys pas jas, bet jos vis tiek tupi pas save, o tai atsidaryta. Bet ne, joms nereikia niekur eiti. Tai kaip manot, ar bus prie visų pabėgusi, ar bus išskridusi pas kaimynį? Aš manau, kad pas visas pabėgusi. Tai ta viena višta parskrido žodžiu atgal ir nuėjo iš kažkur, atrado vieną kiaušą ir nuėjo vėl tupėt ant kiaušinių. Tai dabar bandysim užkalti ten vidui vieną, kad būtų rami tenai. Vėl vakaras atėjo ir vėl laistymas prasidėjo. Pomidorai gerai nugenėti, gerai atrodo. Va kokie. Ir jau nuskinta čia daug. Serpsta. Nu, kiek tie agurkai visur gerai atrodo. Visur auga. Kur be pažiūrėsi, ten agurkas. Atėjom su mažaja medlevo suogų valgyti.
Va kokios. Tai tos medlevos uogos labai skanios, labai dažo pirštus. Nu, ne tik pirštus, kas su žodžiu, labai dažo, bet labai skanios. Tokie kaip mini saltukai obuliukai. Kaip saldus obuoliai. Tikrai labai skanios. Reiks prisisodinti. Einu į darbo kambarį savo. Reikia įtvesti sesijas. Vakar buvom Mažeikiuose. Žodžiu, tvarkėmės reikalus. O rytoj išvažiuojam į Vilnių. Šitą savaitę pilna darbų, reikalų. Nes ketvirtadienį išvažiuojam į Vilnių. Tai va, ir aš vedu sesijas darbuojuosi. Ir vyras savo reikaluose užsisukęs. Žodžiu, visi ruošiamės, kad galėtumėm ramiai išvažiuoti palikti kaimą. Reikia šiandien su kaimynu nuėti, sakė vyras, pakalbėti, kad višteles mūsų prižiūrėtų. Vakar užkalbėjom su vyro mama, kad gal atvažiuos kaimą truputį prižiūrėti. Nebusim ketvirtadienį, penktadienį, šeštadienį, sekmadienį turėtumėm grįžti. Bet jau yra reikalų palikti. Jau yra reikalų palikti kaimą. Tai va, vakar užkrovėm, buvo vakar antrainis, užkrovėm video, pasileidom YouTube ir paškėjo, kad jis labai kažkur jau tyliai. Tai ištrynėm, vėl įdėjom iš naujo krautis ir paaiškėjo, kad antrainį neužsikraus. Tai tada vėl atšaukėm, išsaugojom geresnę kokybę ir palikom krautis per naktį. Taip pat tas video turėjo būti geresnė kokybė. Tikiuosi pasijautė. Nu, dar jo nėra. Kai kalbu, tai dar jo nėra. Kai už šitą žiūrėsit, jau turėtų būti. Nu, faktas, kad turėtų būti. Nu va, jau kaimynai pradeda kulti. Prasideda darbai laukuose. Derliaus nuėmimas. Pas mus šiandien nuo ryto vyksta pasiruošimas labai intensyviai. Mes vyras dar nuskynė, kiek šilauogių parnešė. Kokio dydžio? Geras, mūsų pirmo šilauogė šiemet. Mes jau išsiruošėm į Vilnių. Mažoji dar laikosi, nors sakytės jau miniatiūrinės. Sakėm, pabūsim Vilniuje, praleisim gerai laiką, savaitgalį būsim šventėje. Tai bus tokia išvyka mum į didesnį miestą. Mes labai norim lietaus savo krašte, bet savo krašte jo neturim, už tai kelyje gaunam. Toks jausmas, kad visur lyja tik ne pas mus, pas mus sausra. Nusipirkom daiktą. Šitas video mūsų galėtų vadintis kaimiečiai mieste. Tikrai, tikrai galėtų taip vadintis. Nuėjom į topo centrą ir sakė, kad vlogam, jeigu filmuojasi žmogus, tai geriausia yra dabar padaryta kamera, tai yra Sony vloginimo. Bet tu ten su jie to ir to veiksmo nepafilmuosi ir ten po vandeniu nepafilmuosi, nu žodžiu. O kadangi mes turim tokių planų šiek tiek keliauti, tai galvojam gal vis dėlto GoPro. Nes tikrai daug vlogerių filmuoja tiesiog su GoPro ir neturi ten kažkokių specialių kamerų. Nežinau, man atrodo su GoPro yra daug paprasčiau negu imti dar kamerytę, kuri yra didesnė dabar už mano tą telefoną ir dar turėti dar didesnį daiktą. Gal užteks GoPro? O šiaip pagalvojom, kad Vilniuje nesam buvę gal kokius 2 metus iš tiesų, neskaitant ten trumpų įvažiavimų, buvom kažko ten labai trumpai žodžiu, arba į oro uostą ten kokį naktį grįžimo ir išvažiavimo. Nu žodžiu, bet taip, kad jau būti Vilniuje pasivaikščioti, tai ir žinokit, tikrai viskas pasikeitė. Aš irgi nusipirkom tą GoPro, tai galėsim šiandien išsipaguoti viską pasižiūrėti ir jau gal paskutiniai video su telefonu, tai galėsim ir vestuvę su GoPro nufilmuoti draugiai. Oi, fainai dėti pastangas, kad turim būtų geresnis turinys ir tas vaizdas geresnis ir mum paprasčiau.
Tai šiandien planas Vilniuje buvo nusipirkti keletą dalykėlių, pavyzdžiui, GoPro. Dabar vyras išėjo su reikalais, mes su mažąja palauksim ir važiuosim pas giminaičius, važiuosim pas vyro sesę. Ir tada, sakė, varysim kur nors skaniai pavalgyti, jau sesė užbukino. Tai vat, pasipramogausim. Mes galvojom, kad mūsų kaimas yra labai vėjuotas. Bet tai dabar klausimas, ar čia mes visur, kur važiuojam, vežamės vėją, ar čia visoje Lietuvoje vėjai? Kai taip pažiūri, kaip gražu iš tiesų ta mūsų katedra. Vestuvės. Maniškiai. Atkeliavom į indišką restoraną šiandien. Ragausim. Įžymybių sutikom. Užėjom į prezidentūros kiemelį. Reikia viską mažai aprodyti mūsų. Labai gražu. Vaikštom per keliu. Čia žymusis balkoniukas išsipuoštas. Kiek žmonės turi fantazijos. Vaikštau po miestą, kol mažoji miega. Kaip skiriasi iš tiesų gyvenimas kaime ir mieste. Kaime užsimigdai, nusiveži po langų. Ir eini savo darbuotis. Aišku, ir mėsą tas pats, jeigu turėtum čia namą. Bet jeigu gyveni bute, tai kol miega, tol ir važinėjai. Tai ir važinėjom. Bet koks pliusas Vilniui, gali gauti visko, ko nori. Nuo skaniausių trešnių iki ten mandriausių kokių nors patiekalų ir dar tiesiai į namus. Tai pliusas, labai didelis pliusas Vilniui. Važiavom į vestuvės. Įvyko atvažiavimas. Dabar lauksim, kol įvyks vestuvės. Sakėm, kas su vaikais, tai atvažiuoja pirmieji. Tai kas su mažiausiais vaikais, tai iš viso vieni iš pirmųjų. Kad Jamesas Bondas, realiai su tokiu smokingu nebejoju, kad revolverį irgi turi į komplektą prie tokio smokingų pardavinėja. O svečiai keliauja į savo darbus, į savo reikalus. Ir tada... Sekmadienis, mes jau grįžom po vestuvų, nubaliaus būtą. Jo, net labai labai smagiai, labai smagiai. Ir prisišokom, ir prisidainavom, ir prisivalgėm. Ir prisikalbėjom, tai užskaitom. Kol mūsų nebuvo, kaimynas ateidavo surinkti kiaušinių, tai sakė, gaidys labai puolė. Tai bus įdomu, reiks jį žiūrėti. Na, aišku, vyra tokia vis laiką ramiai, žiūrėsim, kaip į mane reaguos. Bet jau ryškiai svetimą, nepažįstamą žmogų, žeinantį, tai puola. Labai jisai gina tą savo višteles. O šiaip lyja laukia. Nu, koks džiaugsmas tas lietus. Tai labai, labai, labai džiaugiamės lietumi, reikės eiti apžiūrėti ūkį ir kaip visada, po savaitgalio įsivažiuoti į senas vėžes. Reikia pažiūrėti, kaip filmuoja nauja kamera. Tai vat, einam su manim kartu, galėsit įvertinti mano pirkinį, mūsų pirkinį su vyru. Nieko dar aš su jie nefilmavau, nežinau, kažkaip... Neprisiruošiu vis, nežinau, ar čia bus gerai ar blogai,
Tai kažkaip atrodo filmuoju su tuo patikrintu daiktu, su telefonu. Nu va. Šiltnamis mūsų. Kaip čia kas atrodo. Aišku, jau čia buvo pasidarbuota. Buvo jau vyro mama aptvarkė. Labai didelė mum pagalba yra. Važiuoja kartais padeda. Pomidoriukų priskinta. Nu, pas mus pomidorų jau ko tai jų netrūksta. Nu, pažiūrėk, kas čia per nynis? Va, tarsime, nu, delna vos telpa. Yra ir mažyčių, visokių yra. Ir pailgų, ir mažyčių, ir didelių. Tik sakė, šiemet labai madinga tie juodi, tai juodų neauginam, neturim. Va, ir agurkai jau pradėjo ir šoną eiti. Nuskabyti vyras čia jos kabėjį. Na, kokių yra dičkių. Gerai, paskinsim ne dičkių, dar čia truputį yra salotų pasiskinsim. Reikia pietų. Filmau, išsijungė, nesupratau. Kažkas, atsistojau, kažkas į galvą remiasi, nesuprantu, kas čia vyksta. O į galvą remiasi vynuogis, va kokios jau. Nu, galingos čia pas mus jos. Lauksim derliaus. Gerai, visi skinu, eisim daryti salotą. Vienas agurkas dar turi būti mažai. Labai mėgsta agurkus, jinai pas mus. Na va. Tai tiek šiam kartui. Susitiksim kitą savaitę. Ačiū, kad žiūrėjot.